Prie įtariamojo advokato Mariaus Navicko kontoros trečiadienio pavakarę pasirodo STT pareigūnai. Patys atsirakina duris, suveda signalizacijos kodą. Pradedama krata. Ją stebi advokatų tarybos įgaliotas advokatas Osvaldas Martinkus. Kontora buvo neužplombuota. Viename į vidų. Jie atsirakina kitas duris kontoros iš ir antras išėjimas. Apsidairo, laukiam 5 minutes. Tada ateina kiti pareigūnai, atveda advokatą sulaikytą. Krata trunka porą valandų. Pareigūnai išsiveža dokumentus ir kompaktinės plokšteles su duomenimis iš narkotikų bylos. Ne, dabar negaliu komentuoti. Kiteisminis pradėta. Aha. O kaip su tai vertinat? Po kratos kontoroje Navickas iš Klaipėdos vežamas į Vilnių. Apie 3 valandą nakties Navicko žmona gauna apsaugos darbuotojų pranešimą. Advokato kontoroje pasirodė žmonės. Jie prisistatė esantys pareigūnai. Policijos pareigūnai man neleido nei privažiuoti, nei patekti prie objekto. Pasakė, kad yra šioje gatvėje rastas sprogmuo. Maždaug po 10 minučių pasišalinant pareigūnams man buvo leista privažiuoti prie objekto. Po naktinio pareigūnų vizito advokatų tarybos įgaliotas advokatas Osvaldas Martinkus pasigedo portfelio, kurį paliko įtariamo kolegos kontoroje. Jie labai pergyveno, kad laukia laukia žurnalistai. Jie kūrė įvairius planus, per kur išeiti, kad jų nematytų, kaip išsinešti, ar per tas, kaip nukreipti žurnalistų dėmesį. Įdomu, aš taip stebiu mintis kitur. Ir pamiršau tą portfelį. Advokatas Martinkus ryte nuskubėjo į policiją reikalauti, kad atiduotų portfelį. Pasakiau, kad aš nešiu jį pas specialistus, kad jie dėl viso pikto, dėl viso ko patikrintų, ar jame nėra kažkokių tai neteisėto pasiklausimo įrenginių. Ką naktį advokato kontoroje veikia pareigūnai, kaip jie ten pateko ir iš kur žinojo signalizacijos kodus, mįslė. STT atstovė sako, kol vyksta tyrimas, procesinių veiksmų nekomentuosianti. Portfelį atsiėmęs advokatas Osvaldas Martinkus sako, nebejojantis, pareigūnai į jo kolegos kontorą buvo užėję neteisėtai. Aš įtariu, kad padaryta nusikalstama veika, kad tai galimai padarė policijos pareigūnai, kad tai galimai yra nusikaltimas, piktnaudžiavimas tarnybinėm pareigom. Ne vienam įstatymė dar niekam ir nepavyko labai labai tiksliai suformuluoti situacijas ir pagrindus, kad gyvenimas nepadiktuotų kažko tai naujo. Todėl natūralu, kad teismai užpildo tas įstatymų spragas, formuodami praktiką, precedentus. Ir tai yra gera praktika. Šią situaciją žada aiškintis advokatų taryba. Reporteriai Gintarė Butkienė ir Gedas Salyga.